šonu į varžovą. Ta dabar ir nubaudė rungtynių arbitrai. Ir tai suteikia papildomą šansą Latvijos komandai. Persvara saugi yra tol, kol ji yra saugi. 7 taškai dar nieko, tačiau jeigu liktų 4, jau galima būtų sakyti, kad viskas prasideda iš naujo. Be to, Latvijai tik ir laukia to šanso pakilti ant bangos. Ir Kaspars Kambala dabar su alkūne nugriauna Lietuvos rinktinės žaidėją, kuriam prieš tai atrodo buvo įrašyta pražanga. Artūras Jomantas gauna čia pražangą. Oi. Na, iš tikrųjų, tai yra draudžiama netgi bokso ringe, kuriame boksavosi Kasparas Kambala. Ir tai yra negražu. Štai, mes matome, gero, čia jau su humoru neturi nieko bendro, štai ši transliacija. Šitas posūkis ir parodymas to, kas atrodė šventiškai ir linksma prieš rungtynes.